Mamma mia. Na, šiandien jau smagiau riedasi. Atrodo, vienam lygiai esu su debesimis. Yra kaip ir šiauriausia vieta šioje mano kelionėje. Na, atsidarom savo namelį ir lendam į lauką. Labas rytas. Tualetas čia atrodo sausiausia vieta, kokią tai galima rasti dabar. Ir šilčiau atrodo čia šiek tiek. Bent vėjas jau nepušia. Atėjau čia pavalgysiu. Viską susidėjau. Palapinę sudėjau, visą permirkusią. Tai galvoju, gal net jos nedėt su miegmaišiu į hidro maišą, o tiesiog iš išorės lauke palikti pritvirtintą. Kad rytas būtų šiltesnis, arbatos pasidariau. Turiu kelias bandeles. Čia užkandau, susimetu, įsirašiu ir į kelią. Hei, prasideda 17 kelionės diena. Kol kas lietaus nėra, visur rūkas laikosi didžiulis, tada lietpalčio pačio nesidedu. Tiesiog esu viską apsidėjęs kaip ir nuo lietaus. Bet dar po striukę turiu šiandien termomaikę, nes vakar be nieko važiavau tik su striuke. Tai kažkaip gerklę net dabar jau pradėjo pirštėti, tai gal nereikėjo taip daryti. Bet kol lietaus nėra, varau tolyn. Kelyje visiškai vienas. Visiškai. Iš šonų sustatyta pilna stulpų tokių vat medinių. Tai galbūt čia, kai sniegas yra žiemomis, tai kad matytųsi kur kelias. Truputį vėsoka ir rankom, ir kūnai. Bet tau ir noriu išvažiuoti vėsus, kad važiuojant sušilčiau. Bet nenoriu, kad prieš išvažiuojant būčiau jau visas šiltas, nes tada važiuosi ir dar labiau sušilsi. Ir tada jau prakaituosi. Mamma mia, mamma mia. Tai iš tiesų tie kalnai, kur ten toli yra, tai ir yra tas Besegen, kur turėjau žygį daryti, bet oro sąlygos nekokios, dabar ir nelyja nors, bet visur virš kalnų rūkos pakibęs, visur šlapia, tai kalnas dar palauks, reiks atvykti čia dar kartelį. Bet jau va, visai šalia porą kilometrų pavažiuoti iki parkingo ir jau būtų tas, reiktų dar keltų persikyti. Nuvažiuoti pirmieji 20 km, laikausi gerai, truputį oras sušilo, yra šiek tiek virš 10 laipsnių. Vaizdai tai tikrai gražus irgi. Na, šiandien jau smagiau riedasi, nors ir nulyja kartas po kartą, bet visai gerai. Nėra ir karšto, nėra ir šalta. Tai su termomaike po apačia. Tai gal jinai ir gerai iš tiesų. Jinai kvepuojanti tokia. Tai nėra kad suprakaituočiau su ja. Tai šitas kelias netgi yra nacionalinis, kaip turistinis kelias. Toks Scenic Route vadinasi. Scenic Route tai kad vaizdingas kelias. Leistis nuo kalno yra labai smagu, bet yra viena taisyklė, kur geras nusileidimas, ten geras ir pakilimas bus. Džiaugiuosi, kur galiu.
važiavau žemėlapį, tai šiek tiek nupasakosiu, kur esu. Atvažiavau nuo šičia. Čia tas Besegen žygis turėjo būti prie Bygdin ežero. Tai 51 kelias eina visur. Tai galim ir sekti toliau 51 keliu. Važiavau visą laiką pro miškus ir dabar esu čia 7 vietoj. Randsverk šičia ir dar vis kilsiu į viršų. Ir šiandien norėčiau pasiekti šitą Vagą miestą. Tai aš galėsiu rinktis, arba važiuoju iki čia ir darau lankstą tokį, arba aš galiu nuo šičia, čia kur tas Vilniukas, važiuoti čia pro miškus ir miško keliukais ir tvaryti. Tai čia būtų apie 10 km trumpesnis atstumas. Dviratį palieku čia, pats einu tenais į kavinukę ir leido pasikrauti kompą, tai einu tenais. Čia kaip iš tiesų atrodo tie batai, tokie kaliošai, ganėtinai apdriekia, jis vis tiek nekvepuojant per maišelį, bet koja sausa. Video montavimas įsibėgėja po truputėlį, jau daugiau nei pusę sumontavau. Šilta pasidarė ir drabužiai baigė išdžiūti, tai džiaugiuosi dėl to. Atėjo ponas savininkas, išprašė lauką iš restorano, bet nieko, truputį jau išdžiūvo drabužiai, pagrindė mėgmaišis apdžiūvo, tas yra gerai. Po video sumontavimo viską pasikrovęs esu dar, paturėsiu pietus. Tokie patys kaip ir vakar, galima sakyti, tik vietoj bandelių batonas, tai tokius kaip sumuštinius pasidarysiu lengvus. Ir tūną turiu, yra vinžirnių, neverdu, nes aplamai nenoriu kažkaip laiko gaišti per daug ant virimo. Dabar netgi pro debesis atrodo ir saulė taip vos neišlenda, tai visai gražiai atrodo. Ir važiavimas, manau, bus geras, be lietaus. Va taip debesis pakibė virš kalnų, bet kaip ir nelyja. Žolytė auga ant stogų, tik auga. Pakilau į debesų lygį. Atrodo, vienam lygyje esu su debesimis. Pučia mane nugarą vėjas dabar. Ir kapoju į viršų, į kalną. Ir dar per žvyrkelį, tai ganėtinai stiprus iššūkis. Dar lieka užvažiuoti, jau arties vakaras. Nuo kalno, kur gale nusileidau, kokios 10-15 minučių leidausi ir visą laiką rankos ant stabdžių. Visą laiką stabdyti reikėjo. Yes! Radau vietą prie upės, kuri vadinasi Otta. Jinai teka į aną pusę ir į
prateka pro Otos miestą. Čia dviratis, o čia numatoma vieta. Šiek tiek noriu aukščiau, nes čia vaikštau, tai taip šiek tiek šliopsi man batai, kai vaikštau. Tai čia šiek tiek toks pakilimas bus. Ir tikiuosi vanduo naktį neužkils ir netyčia neužlies palapinės, nes visko gali būti. Dabar patvyninusios upės, lietus buvo porą dienų, tai visko gali būti. Nieko nedelsiu, statausi, kol lietaus nėra. Ir į palapinę, ir vakarienę. Na, mąsčiau, ką čia vakarieniai darytis. Galvojau ir manau tą patį beveik receptą padarysiu, ką vakar dariausi. Lęšiai su daržovėmis. Surinksiu daržovių, jas truputį apvirsiu. O gal bulves tik apvirti, o tada brokolį su kalafioru tiesiog žaliai sudėti. Visai norėčiau jos žaliai pagriaužti. Na ką, pirmiausia išsiploviau visas daržovės. Dabar supjaustysiu morką. Bulbą. Ją apvirsiu. Ir tada ateis lęšių eilė. Kartais suveikia, kartais nesuveikia žiežerta. Tai dabar pavyko. Tai pilu nepilną litrą dabar. Bersim žiupsnelį dar rozmarino. Ir dar žiupsnelį žolelių. Nežinau, kas čia tokio. Čia bazilika ir čia raudonėlis. Šiaip tais artėja trečdalis kelionės, nes artėja 1000 km numintų, o maršrutas apie 3000. Tad greičiausiai greitų metų jau neteksiu šitų ir kelionės pabaigai reiks užsipirkti naujų ar į kelionės vidurį. Nes visi taip maždaug, viso žolelės nepadaug, persilado nedaug, rozmarino nedaug, bet dar palaikysiu šiek tiek. Įdėjau druskos, dabar reikia pipiro. Pum. Virimas prasidėjo. Oh yeah. Tavo tūsinas jau ten bulvės. Na ką, gerai, bulvės jau atvirtos. Paragavau, jau minkštos. Pusiau minkštos. Nėra, kad pilnai išvirusios, bet gerai bus. Nes dar vis tiek atvirsiu lęšius, tai tos bulvės ir davirs. Nežinau vėlgi kiek čia dėt, iš akies reikia dėti čia. Dėsim delnais. 1, 2, 5. Paskui lauks žalumynai. Kol virė čia, pats spėjau įlysti į upę, išsiprausiau. Upė ganėtinai vėsoka pasirodė. Tikriausiai dėl to, kad kaip ir kalnų upė. Tai dėl to. Na ką, kalbant apie vakarienę, sudedu daržovės. Bus baigta. Šiuo video ir baigsiu šiandienos vaizdus. Šitas Vaga miestas, kurį pasiekiau, yra kaip ir šiauriausia vieta šioje mano kelionėje, iki kurios atvažiavau. Dabar leis tik tais, dar pavažiuosiu dabar maždaug lygiai į vakarus, o paskui gal už kokių 20 km lauksiu leidimasis ir taip maždaug į pietvakarius leisiuos ir link vandenyno taikysiu. Tai taip pat bus ir viskas. Iki.